Sveiki, sveiki. Kągi, manau, kad šiandien bus paskutinė mūsų Milwaukee trilogijos dalis ir šį kartą mes kalbėsim apie tiesinius pjūklus. Aš nežinau, kaip jos liaudėje vadina šitos dalykus. Krokodilai, ne, ar kaip jie? Kažkoks yra terminas. Aš visad girdėjęs tiesinius. Tiesinis, ne, kažkur girdėjau, lyg autoservise kažkokiam, ar laužynė juos kažkokį turėjo jie pavadinimą specifinį. Na, gal ir panašus. Gerai, tai šį kartą aš turiu didelį, Gvidas taip jau sutapo turi mažą. Ir vėl mūsų tie vamzdžiai, tas didysis vamzdis ir tas mažasis vamzdis, pjaunam, matuojam greitį, žiūrim kaip karšta, šalta, tiesiai, kreivai, užvartos ir visi likę dalykai. Važiuojam. Bandom. Prieš pradėdamas eksperimentą norėčiau vis tik akcentuoti, kad mano tiesinėme pjūkle, na ir Tomo analogiškai, yra specifiškai pritaikyti metalui pjauti pjūkliukai. Bandom. Tomai kiek? Mes turime 38 sekundės. Gerai. Tai Tomai, kol čia vamzdis paruoštas, aš gal su dideliu nupjausiu, okei? Okay? Gerai, skaičiuojam. Važiuojam. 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 Kiek? 12 sekundžių. Super. Važiuojam. Ką turim? 48 sekundės. Ekstremas. Na ką, Gvidai, kam šitos imtum monstrus? Galbūt, sakykime, ten kažkokių staliukų gamybai, turbūt gal nelabai, ar ne, Tomai? Turėklų ir vartų gamybai irgi turbūt ne, yra tikrai ir diskinis, ir juostinis yra tokie. Perfekt. Jo, perfekt. Šituos galbūt pasimčiau į kažkokios montavimus, demontavimus, kažkokius industrinius. Bet tokių sunkioji industrija, jo, kažkokie armatūros tinklai, kažkur reikia atpjauti, staigiai perpjauti. Bačkos kažkur, nu, ta prasme, nežinau, automobiliai seni, dar kažkas reikia išardyti, išpjauti, kur, na, įvairūs tokie dalykai. Ir mes turim pabaigai dar vieną tokį fintą, kaip ir kalbėjau, galbūt demontavimo darbai, švarus metalas galbūt bus ne visada. Jisai bus miksuotas su kažkokia guma kaip automobilis arba bus medinė kažkokia konstrukcija, kuri pilna yra vinių, savisriegių ir dar velniai žino ko. Tai šitie pjūklai tuom irgi labai gerai dirba. Būtent pjauni per lentą, per vinį tau vienodai šviečia, kas ten yra. Pabandom. Vibracijos, beprotiškai galingos vibracijos, viskas čia neša lauk, bet jeigu suvaldai, tai viskas labai gerai. Vibracijas palengvina šita, sakykime, guminė apsauga, tai mums nereikia taip stipriai kratytis, ar ne? Matosi, kad įrankis lyg ir juda, bet šita būtent vieta apsaugo mus nuo būtent mūsų rankų vibracijų. Taip, ir reikia pripažinti, kad šis įrankis visgi yra universalus įrankis. Mes daugiau jį žinom kaip, na, medžio pjovimo, kažkoks šakų genėjimo. Tai iš tiesų jisai skirtas ir tam, ir užsidėjus specialius pjūklus, o pjūklų yra įvairių, medžių su vinim, vien monolitui metalui ir taip toliau, visokių. Tai visgi toksai prie buities, prie demontavimo, prie genėjimo, prie ardymo nepakeičiamas dalykas. Ir ačiū Stoker mūsų draugam, kad vėl leido mums išbandyti profesionalius Milwaukee įrankius. Ačiū Milwaukee. Iki. Iki.